Šių metų projekto tema yra įdomi tuo, kad jinai yra labai viena vertus laisva. Poetiškai įdomi, įkvepianti, tu gali projektuoti savo svajonių namą, tai man atrodo, kiekvienas architektas, pradedant savo studijas, realiai apie tai galvoja vos ne kaip apie savo pirmą projektą. Koks galėtų būti tavo namas kažkur miške, kažkur gamtoje, toli nuo miesto, toli nuo civilizacijos. Šiemet sulaukėme 207 darbų iš viso pasaulio. Bendrai paėmus sulaukėme darbų iš 58 pasaulio šalių. Ypatingai stiprus ir aktyvus šiais metais buvo tiek indų šalies piliečiai, tiek rusai, tiek lenkai, kas buvo mums netikėta. Nustebina labiausiai tai dalyvių skaičius, kuris matuojamas šimtais, gal kartais tai būna kažkokios, pavadinsim, kaip turbūt šiemet buvo Indijoje, kažkurio universiteto studijų, nežinau, grupė ar visas kursas buvo nusiųstas dalyvauti konkurse ir tai ten buvo turbūt jų kažkoks tai kursinis darbas, gal ir taip, tai iš to susidaro koks 100 turbūt. Jo, bet kiti yra įsimėtę iš įvairiausių šalių. Šiemet dar džiugino ir tai, kad dalyvavo daugiau vakarų šalių. Man asmeniškai labai patiko, kad matėsi labai skirtingi braižai, projektavimo, skirtingi priėjimai ir labai įvairūs požiūriai į vieną vertus, galėtum sakyti, labai paprastą užduotį suprojektuoti tiesiog miško namelį, suprojektuoti namelį kažkur prerijose. Šiemet turėjome pakankamai laisvas konkurso sąlygas, konkursų dalyvių neribojo nei specifinė vieta ar lokacija. Jie turėjo paruošti gyvenamo namo projektą 2 asmenim. Pats namas turėjo būti iki 35 kvadratinių metrų ir kaip papildoma sunkinanti sąlyga, tas namas turėtų talpinti dar 2 žmonės atvykstančius poilsiauti savaitę. Tai viso 4 žmonės, pats namo tipas turėtų būti panašus į vasarnamį. Ir papildoma sąlyga buvo, kad reikia suprojektuoti ir pirkti. Tai yra iki 15 kvadratinių metrų. Projekto moduliškumas ir logika bendra surinkimo darimo, kad jis galėtų būti galbūt transformuojamas, transportuojamas ir logiški planai atrodytų, kad jis būtų šiaip iš principo teisingas. Estetika, kad tiesiog tiek patys projektai, tiek jų pateikimas būtų aiškus, lengvai suprantami. Aišku, proporcija svarbu, medžiagiškumas yra svarbu. Vis tiek mes, kaip architektai, mums yra labai svarbu, kad mūsų aplinka, kurioje mes gyvenam arba kurią mes kuriam, būtų maksimaliai estetiška. Bendra projekto idėja, kad vis dėlto projektas ne tiesiog yra kažkoks tai modulinis surenkamas stačiakampis namas, bet jis turi turėti kažką daugiau. Ir tokių projektų tikrai buvo, pažiūrėjus į juos ir būtent laimėję projektai yra tokie, kad jie nuo to tokio modulinio namo, kaip mes supratę, yra nutolę gan toli ir jie kuria labai įdomias erdves, kuriuose tiesiog labai malonu turėtų būti, miegoti, gyventi, kurie turi kažkokią, turi vidinę aurą savyje. Keli pasiūlymai tikrai nustebino, kurie buvo labiau koncepcija negu kad įgyvendinimui, bet tai prisiminti apie tai, kad pasiūlyti modulinį namą, kuris bus po vandeniu, arba pasiūlyti namą, kuris atsidaro kaip lagaminas. Tai iš tikrųjų drąsu, faina, tai gerai, kad yra tokios idėjos, gal kažkada kažkas ir įvykdys tai. Trečios vietos projektą galėčiau išskirti tuo, kad jis buvo šiaip tik geriausias savo kategorijai. Buvo ne vienas toks projektas, kuris yra vertikalus. Visose aukštuose labai aiškiai atskiriamos funkcijos, tai sakykime, pirmasis buvo paskirtas svetainiai su virtuvėlė, antrasis yra darbo, trečiasis miegamasis. Tai toks yra labai įdomus pasiūlymas, taip pat atkreipiant dėmesį, kad tai yra vis tiek gamtinėje aplinkoje statomas objektas, kuris turi turėti labai gerą ryšį su ežerais, miškais, tai irgi, manyčiau, labai pasiteisina tas aukštis, nes tu gali projektuoti tą objektą tokioje vietoje, kur tu turėsi labai gražias panoramas, ar ne? Ir tada tas vertikalumas, jisai taip ir pasiteisina tarsi ir funkcija. Įdomus priėjimas, gan paprastas, bet tuo pačiu yra kažkas tokio poetiško ir nepaprasto jame viduje. Tai
antrosios vietos laimėtojas pasiūlė labai tokią įdomią sistemą, kaip galima tos modulius gaminti ir pritaikyti įvairių šeimų poreikiams. Išsiskyrė iš visų darbų savo moduliškumu, savo giliu įsigilinimu, kaip galėtų veikti pati sistema, kaip pavyzdžiui jauna šeima galėtų sugalvoti, kaip jie norėtų gyventi. Pasirinkimas gyvenamų erdvių, jisai sukuria tokio vis tiek asmeniškumo tam objektui, jis nesijaučia toks tipinis, jisai jaučiasi daugiau kaip tavo tikrai daiktas, prie kurio kūrybos tu šiek tiek irgi prisidedi. Net ir nevertinant šitos sistemos, antrosios vietos laimėtojas tikrai pasiūlė labai įdomų tokį sprendimą U formos pastato. Jisai labai būdingas, sakykime, vienbučiam gyvenamiem namam, kurie tokie yra prabangesni, kurie turi plotą pakankamai, kurie suformuotų tas kiemo tokias U erdves. Tai iš tikrųjų buvo labai įdomu pamatyti tokią adaptaciją, nes net ir sumažinus tą plotą iki labai mažos, sakykime, apimties, kuri buvo užduota, tai vis tiek tas toks vidinis kiemas su perimetru išdėstytomis patalpomis buvo labai įdomiai įgyvendintas. Ir taip pat tūris pats yra labai lakoniškas, labai aiškus ir tikrai atspindi moduliškumą, nes jisai matosi, kad iš tokių 3 pagrindinių detalių yra netgi. Kaip sukurti tokį tūrį, kuris būtų standartizuotas ir tuo pačiu labai unikalus ir personalizuotas, yra iššūkis. Ir va šita komanda padarė šitą projektą, šitą iššūkį bandė išspręsti ir manau, jam visai įdomiai pavyko. Pirmos vietos projektas parodo, kad sukurtum gerą projektą, tau nereikia išmanyti labai gerai 3D programų, tau nereikia sukurti nuostabių kažkokių hiperrealistinių vaizdų, bet tau reikia kiek įmanoma tiksliau atskleisti savo idėją, savo mintį, ką tu nori parodyti. Jisai tikrai pasiūlė labai įdomią projekto koncepciją, kuri buvo labai glaudžiai susieta su užduotyje apibrėžta šeima, kuri yra to pastato savininkas. Tai tarsi šeima yra 2 asmenų ir lygiai taip pat projektuojamas objektas yra 2 labai išreikštų tūrių. Jisai tarsi tai tūrinė kompozicija atspindi tą visą šeimos modelį, bet jisai tuo pačiu ne tik tai formaliai atspindi tą modelį, bet jisai ir sukuria išskirtinės tokias erdves. Tai yra 1 aukšto erdvė bendro naudojimo, kuris susijungia tarpusavyje. Tuo tarpu 2 aukšto erdvės jos yra individualios, tarsi skirtos abiems šeimos nariams, bet tuo pačiu neprarandamas ir vizualinis ryšys su 1 aukštu. Tai yra toks tikrai labai įdomus sprendimas, nes tiek ir tūriškai, tiek funkciškai jisai veikia ir tuo pačiu jis labai gerai išspręstas, tiek, sakykime, tūryje, tiek fasadų kompozicijoje, tiek konceptualiai. Sveikintina, kad buvo pasižiūrėta būtent į projektą keltą reikalavimą ir buvo tikrai pagalvota, kokiai tai šeimai būtų galima pasiūlyti kokį tą objektą. Tai, sakyčiau, labai atkreiptas dėmesys į konkurso sąlygose keltus reikalavimus. Ir tas projektas yra poetiškas, galbūt kiek naivokas, bet savo naivumu jis ir paperka. Jame matai, kad susiformuoja gražios vidaus lauko erdvės, 1-2 aukšto erdvės. Tu žiūrėdamas į planą arba pjūvį matai, kad ten labai gražiai galėtų slysti šviesa per vertikalų tūrį. Labai turėtų būti jauku šeimai gyventi, kur tėveliai gali gyventi 1 aukšte, nes tiek miego, tiek virtuvės zona yra labai netoli viena kitos, o pavyzdžiui vaikai galėtų užlipę kopėčiomis į mažas antresolytes jaustis visai kitaip, kaip pasakų nameliuose su gražiais stoglangiais ir jis savyje turi tokį įkvepia toliau jį stebėti ir bandyti pamatyti iš vis kitų rakursų. Tai vienas būtų paskatinimai prizą laimėjęs turbūt projektas, kuris pasiūlė tokią labai įdomią, sakykime, tūrinę formą pačio to namelio. Jinai yra ganėtinai netipinė, nes jinai yra nestačiakampė, bet jinai yra tarsi platėjanti, siaurėjanti tiek vertikaliai, tiek horizontaliai. Tai yra toks pakankamai tikrai inovatyvus sprendimas. Taip pat jisai pasiūlė labai įdomią plano pačią funkcinę schemą, kur mes turime centrinį tokį apeinamą bloką, taip pat labai gerai išnaudojamas aukštosios erdvės ir žemosios erdvės, išnaudojamas, sakykime, mėgamiesiems, aukštas tuo pačiu išnaudojamas svetainiai. Tai tikrai labai toks įdomus sprendimas. Galbūt buvo keletą tokių trūkumų jame, sakykime, funkcinių daugiau susijusių, bet konceptualiai ir idėjos prasme tai tikrai buvo labai stiprus darbas. Visos prizinės vietos yra unikalios. Jos kartu ir vienodos, bet kartu ir labai skirtingos. Kalbant apie tą vietą, kurioje aš norėčiau pirmiausiai pernakvoti, tai, greičiausiai vedinas profesinio azarto,
pasižiūrėti, kaip tas moduliškumas yra išspręstas tame projekte, tai ko gero pasirinkčiau pirmosios vietos nugalėtoją. Aš sakyčiau, ir pirmos ir antrosios vietos laimėtojai tikrai pasiūlė labai įdomius ir tikrai originalius sprendimus. Tai tikrai, jeigu reikėtų rinktis pagal tai, kas yra pasiūlyta konkrečiame objekte, tai turbūt rinkčiausi pirmąjį. Pirmos vietos nugalėtoją, aš įsivaizduoju kažkokiam miške prie pelkės ir man tai pasakų namelis, kuriame norėtųsi pernakvoti. Tai aišku, kad nugalėtojų projekte atostogaučiau, jeigu galėčiau.